O kaip sakykit, vertinate konservatorių sukeltą tą tokį politinį vyksmą, kai kelias savaitės laukiame bus pirmalaikiai Seimo rinkimai ar ne, atsistatydins premjerė ar ne? Aš suprantu, kad prisimenant iš dabartinės pozicijos jis gali atrodyti vienai, bet reikia prisiminti, kad tuo metu situacija atrodė truputį kitaip. Jeigu prisimenat, buvo užaštrinta situacija su ministrais, atrodė, na, kad tai yra vyriausybės krizė. Ir tame didžioji problema šitos visos istorijos, kad realiai tai buvo paversta vyriausybės krizė. Ir premjerė į tai reagavo, kaip reagavo, dėl to, kad jinai matė tam tikrą neteisingumą, kad, na, visa šita istorija, kuri kilo realiai nuo savivaldybės ir po to lygiai taip pat visi sakė, kad tai yra, palaukit, tai yra savivaldybės, na, savivaldybės iš esmės istorija, kad visa tai persidavė vyriausybė ir vyriausybė tapo kalčiausiu visoje šitoje istorijoje. Visi kiti, kurie tame dalyvavo ir labai įdomu, mes matysime, na, sakykime, savivaldybių asociaciją. Savivaldybių asociacija, ne, jos pirmininkas. Vėlgi ta istorija, du televizoriai, kiti, bet tos partijos atstovai, jie išeina ir sako, kad ministrai čia darė blogai, jie turi atsistatydinti. Kiti dalykai, tuo pačiu metu savo kaltės, dalyvaujant, na, tiesiogiai imant du televizorius ir čekikus mušant, žmonės nemato. Ir lygiai taip pat mes dabar matome pirmininkės socialdemokratų reakciją, kuris sako, plaukit, jau viskas čia užmiršta, važiuojam toliau. Tai tam tikras neteisingumo jausmas, aš manau, premjerė privertė sureaguoti, kaip jinai sureagavo, sakydama, nu tai gerai, tada, žiūrėkit, jeigu taip, tai aš tada turiu, na, kažkoks iš mūsų turi būti aiškus labai veiksmas, kad tai neturi būti vieno ar kito ministro, na, kaltė. Ką aš turiu omeny, kad šita vyriausybė labai, jinai atėjo su labai aukštais standartais. Ir per 3 metus šita vyriausybė neturėjo nei vieno korupcijos skandalo. Lietuvos istorijoje niekada dar nebuvo, kad vyriausybė turbūt ir pabaigs savo kadenciją, nes dabar panašu, kad pabaigs šita vyriausybė, jos kadencijos metu nei buvo nei vieno korupcijos skandalo. Ir tas yra labai svarbu. Ir aš suprantu, kad, na, visiems truputį neįdomu, kas čia per vyriausybė, tu gali sutikti ar nesutikti su sprendimais, bet tu neturi ką po ją, sakykime, pavadinkim, pasikasti, ar ne? Tiesiog žmonės dirba savo darbą ir įgyvendina vyriausybės programą ir tu ant tų žmonių nieko nerandi. Ir tu tada ištrauki kažkokią istoriją prieš 7 metus žmonės, kurie darė taip, kaip yra tarybos reglamentu. Jūs paklauskite Kauno mero, turbūt mes visi Kauno merą gerbėme ta prasme, kad jis yra neseniai išrinktas ir jis atstovauja Kaunui, Kauno tarybą ir kitus dalykus ir jisai sako, čia problemos nėra, uždarom šitą klausimą. Mes tą patį pamatėm ir su etikos komisija, kuri pasakė praėjo laiką. Tai vyriausybė žiūrėjo iš to tašo, kad palaukit, tai apie ką šita yra istorija, kodėl kaltieji šito istorijoje tampa 3 ministrai, kurie vadovavosi tuometiniu priimtu darbo reglamentu. Tai nebūtų teisinga.